Su kaupu duokite ir jums bus duota. Saikas geras, prikimštas, sukratytas ir su kaupu bus atiduotas jums į užantį. Evangelija pagal Luką, 6 skyrius, 38 eilutė. Stovėjau po dušu ir stebėjau tekantį vandenį. Ir čia man kilo mintis. Regėjau stiklinę prieš save. Ji buvo tuščia. Buvo ir kita su trupučiu vandens. Ji buvo pusė gurkšnio pilna. Trečia buvo pusiau pilna, o ketvirtoji visai pilna. Ir tuomet aš pamačiau penktąją. Vanduo tekėjo į ją tol, kol prisipildė, kol perbėgo per viršų ir sušlapo visas stalas bei grindys. Sklidina. Taip yra su viešpaties malone. Kai kurie žmonės stiklinės tiesiog ištuštėjo, kadangi jai malonės visai nenori. Kai kurie mėgina apsieiti su pusė gurkšnio, dar kiti pasitenkina pusiau pilna. O štai kai kurie yra pripildyti malonės. Bet Biblija sako, jog ir to nepakanka. Malonė turi lietis pro kraštus. Tiek jos turi Dievas. Geriausia jam būtų, jeigu išimtume stiklinės dugną tam, kad jis galėtų nuolat ją pildyti. Et kaip gerai būtų mūsų ištroškusiais žemėj. Jeigu iš mūsų pro kraštus lietųsi Dievo palaiminimo srovės, daugelio troškulys tuomet būtų patenkintas. Nuo mūsų pačių ir nuo mūsų tikėjimo priklauso, kiek malonės ir palaiminimų mes gauname. Jeigu mano požiūris į save neigiamas, greitai apniks mintis, jog aš nenusipelnau malonės. Ir tai iš dalies teisinga, nes malonė nėra nusipelnoma, ji yra užtarnauta dovana. Kuo labiau aš jaučiuosi mylimas Dievo, tuo dažniau jo meilės kupinas rankas jaučiu virš savęs ir savojo gyvenimo. Tuo didesnis yra mano tikėjimas, dar didesnė gausa. Jis neturi ribų. Kartais Dievo meilė taip mane persmelkia, jog negaliu jos atlaikyti. Bet Dievas yra kantrus. Jis bando ir vėl. Kaip gerai man. Jeigu mums užtenka tik pusės arba beveik tuščios stiklinės, kažkas su mumis negerai. Dievas nori duoti su kaupu, o mes priėmame tik mažais gurkšneliais. Ar tai susijęs su mažu mūsų tikėjimu, o galbūt su mūsų prislėgtumu dėl nuolatinio kaltės jausmo, o gal su abiem, o gal su šiuo nevertas jausmu. Aptark tai su viešpačiu, kol turėsi saiką gerai prikimštą, sukratytą ir su kaupu. Tau jis yra numatęs kur kas daugiau. Dėkoju Jėzau, tu esi stupus, kas liečia palaiminimus ir malonę. Tu lepini mus ir apglėbi savo perpildinčią meilę. Nenusipelniau to, bet tavoji meilė tai gali. O viešpatie, myliu tave, dėkoju tau, šlovinu tave. Amen.